Marso užkariavimas. Štai čia, tarp rūgių ir bulvių, plačiai išsidriekusiame krašte, kuris man atrodė pačiu didžiausiu ir svarbiausiu pasaulyje, ką ten, Paryžius, Maskva ar Marsas. Už sukrypusių tvorų, baltai dažytų langinių ir ne visai apleistų kosminių bazių, tryško nepaprastas gyvenimas ir niekur niekada neregėtos aistros. Dėl to skafandro motyvo atsiradimo aš viename interviu buvau skaičiusi, kur tu pasisakėjai, jog skafandras tau pačiam kaip turi tokią asmeninę reikšmę, kaip žmogų, kuris turi alergiją, na ir jis reiškia izoliuotumą tam tikrą. Tai... Taip, bet ten yra daug visokių reikšmų sudėta, ne vien tik kažkokia reikšmė. Taip, tiesiog baimė, degunės trūkumas, atsiskyrimas kažkoks. O nėra bandymo reflektuoti kažkaip į tą šaltojo karo modernizmą tradiciją, tokia, jinai nebuvo labai pas mus išsiskleidus, bet pavyzdžiui, kaip Piekuras kosmonautus visokius tapydavo, tai ar tu kažkiek buvai įtakotas tokių autorių, kurie šaltojo karo metu propagandiniais tikslais kurdavo kosmonautų didingus tokius vaizdus? Iš tikrųjų, tai ne, nes domėjausi tik tiek, kiek buvo, tarkim, sovietiniais vaikais humoro tapyboje. Bet tokie, kad kažką ten sekt, kai buvo vaizduojama ir taip toliau, tai man visiškai neturėjo įtakos, nes kažkaip ne propagandiniais tikslais kūriau paveikslus. Bet tokių sąsajų, kur žiūrėdamas kažkaip atpažįsti vis tiek, kad kažkas tokio vat yra, kur plakatuose arba kitų autorių tapyboj, bet ten aišku, suprantu, kad kitokiais tikslais buvo ir kitokiam aplinkybėm, kaip visiškai kitoks kontekstas. Bet tu vien tuo, kad jie yra kosmonautai ir vien to, kad tam tikros pozos egzistuoja, kur beje dideli formatai ir įtakoja, ir tu žiūri, matai tą jų didybę ir taip jau tarsi suvedi, kad čia kažkas panašaus. Nu, be abejo, vaizduodamas ikoną, tai prasme to neišvengsi. Ir to vokatiškumo neišvengsi s tokiam draugam. Ir tuo tavitališką tapybą, prasme, man atrodo, čia yra normalu. Žmonėm kyla asociacijas, kažkokie prisiminimai, kad kažkur kažką matė. Jau, kad aš nebandau kažką ten naujo pasakyti, o žmonės nežino, aš tiesiog kitaip bandau pasakyti. Tai ką jau jie žino, nes žmonės labai pratinkė. Viską jie žino. Bet sovietinio laikotarpio tema tau pačiam, kaip jau šios kartos nepriklausomos Lietuvos laikotarpio vaikui, yra kažkiek kelinti intriga arba nostalgija arba šiaip kaip ankstyvos vaikystės prisiminimų kažkokia. Tu apie tai galvoji? Nostalgijos ten labai kažkokios ir gali būti, nes tiek aš ten ir gyvenu, man svarbiausia yra tos pasiekmės. O ką tu laikai pasiekmė? Dabartinių žmonių mentalitetą, mąstymą, kultūrą, kaip viskas dabar akivaizdžiai matosi ir reiškiasi visuomenėje.
O kodėl egzistuoja tas atskyrimas sovietinis laikotarpis, kaip priklausantis tėvui, o tu kaip šios epochos žmogus ir tas jūsų susijungimas vienam paveiksle, kuris, kiek pamenu sakėjai, išsireiškia per kraujo lašą, lašantį nuo dalgio. Na, man pasirodė labai taip įdomu. Kraujo lašys. Bet kodėl įpinamas visą tai ir sovietinis laikotarpis kitoks? Juk apie save ir tėvą būtų galima kalbėti be konteksto įjungimo. Tiesiog, labai subjektyviai, aš ir jis, ir tas santykis, kurio nėra. Bet tu apimi taip globaliai ir dedi nuorodas tokias visiškai kitus kontekstus. Ar tau tai gaunasi tiesiog nesąmoningai, ar tu esi viską pasi? Na kaip? Ta nuoroda, tai kaip, net nežinau, kaip kitaip galėčiau paaiškinti, kas galėjo sukatinti žmogų. Kaip man atrodo, kaip aš supratau. Tai, prasme, vien dėl to tam tokia nuoroda, kad būtų aiškus, tai prasme, dėl ko, kas ir kaip. Ne, tu duodi čia suprasti, kad laikotarpis įspaudžia tam tikrą atspaudą žmogui, kuris yra tame laikotarpyje ir tas, kas susijęs su sovietmečiu, tie trauminiai atspalviai, ten, kurie, na, iš to, kad žmonės praranda savo tą archainį supratimą, gyvenimo ritmo, pasikeitimas, jimas nuo kažkokių nacionalinių vertybių prie internacionalinių, prie vertinių dalykų ir kartu su tuo egzistuojantis alkoholizmas, visokie kitokie dalykai, tai tu apie tai kalbė, ar ne? Prasme, į tą sovietmetį, tai viskas labai man ten gražiai susivedė. O kaip veikia šitoje vietoje absurdo ir humoro elementai? Ar jie tau pačiam, kaip stebinčiam pačiam save, žmogui? Na vis tiek, kuri tai stebi save, turbūt. Tai, ar jie yra tokie pat, kaip buvo kuriant Marso užkariavimą, kur atrodo ten asmeniškumo gal buvo mažiau, nėra tokio skaudaus atspalvio ir jie staiga, na, kažkaip vis tiek turbūt galioja, kaip tam tikri tokie skaitikliai ir šituose paskutiniuose darbuose, bet ar jie pakeitė to pačiam? Tai be abejo. Pirma, požiūris jau vien pasikeitęs yra ir labiau apmastytas tas humoras. Beveik jau nėra gal? Nes, ar yra? Kodėl šituose darbuose jau per akis? Tai, nežinau, kaip kas ką mato. O šiaip tai stengiausi kitaip pažvelgti tos darbus, nes, pavyzdžiui, tas Marso užkariavimas, tai buvo nuomonių, kad aš tiesiog nesuprantu, apie ką aš neku įžydinėjau žmonės. Nors, tiesą sakant, gal, nu, aišku, tas darbas nebuvo, to buvo išdirbtas, bet tokių užmačių tikrai neturėjau. Kažką pasišaipyti iš kažko. Techniškai, kiek tau užtrunka, labai įdomu? Apie kelis mėnesius vieną didelį paveikslą. Kiekvieną dieną tapant? Jo, ta, pavyzdžiui, iš Marso užkariavimo pabaigtuvių, tai vienas paveikslas kiekvieną dieną tapant, tai apie kelis. Keturis. Ir gražiai pasiturimai baigė amželį, tik niekada nesužinota, kur tiksliai.